tęsim toliau istoriją. Po The Beatles grupės iširimo 1970 metais visi keturi grupės nariai pradėjo sėkmingas solo karjeras. Tačiau bene sėkmingiausia buvo Lennono muzikinė karjera. Džonas Vinstonas Lennonas, muzikantas, kompozitorius, politikas, aktyvus kovotojas už taiką žemę. Gyvendamas Amerikoje kartu su žmona aktyviai dalyvavo ir pats organizavo akcijas prieš tuo metu vykstantį beprasmį karą Vietname. Tai idealiai atsispindi ir Lennono dainoje Imagine, kurią jau girdėjome festivalio pradžioje. 1975 metais Džonas Lennonas išleido solinį albumą Rock'n'Roll, kuriame daina Stand By Me buvo vienintelė kito garsaus atlikėjo Beno A. Kingo, o ne jo dainos interpretacija, taip vadinamas coveris. Kviečiame pasiklausyti scenoje grupė iš pačios meno širdies, iš siaurų Užupio gatvelių, Užupio gimnazijos grupė, kurie Užupio ginklai, kurie atliks dvi dainas Stand By Me bei Come Together. Vadovas Vytautas Grybavičius. Thank you.
Thank you.